Labas rytas, mėly prekiautojai, su Mirkintotas Vaškevičiais ir šiandieną kalbame apie rugsėjo 28 dienos naujienas ir įvykius. Na, šiandieną, turbūt žinote, yra penktadienis, paskutinis mėnesio penktadienis, taip pat paskutinė mėnesio diena. Ir jeigu kalbėti apie šios dienos naujienas, tai galima pasakyti, kad keletas naujienų išėjo, kurios, na, gana neblogos ir turbūt reiktų visų pirma paminėti Japonijos naujienos, kur, na, Tokijo infliacija. Neauktelio 0,1 procentų, jeigu kalbėtume apie nedarbo lygį Japonijoje, kuris, na, įprastai ir šiaip būna žemas, jisai dar susitraukė labiau iki 2,4 procentai, na, o mažmeniai pardavimai auktelio iš viso gana solidžiai iki 2,7 procentų. Tiesa, pramonės gamybos rodikliai buvo šiek tiek prastesni negu tikėtasi, na, o šiandien dienos turbūt pagrindinės naujienos, tai Vokietijos nedarbo lygis be 5,11, vėliau 11,30 BVP Jungtinėje karalystėje, kuri planuojama, kad na, ūgtels 0,1 procentų iki 1,3 infliacijos rodikliai eurozonoje, na ir planuojama, kad jie ūgtel turėtų iki 2,1 procento, kas na, ne visai realu, kadangi vakar Vokietijos bent jau infliacija, jinai ūgtelėjo nuo 2 iki 2,3 procentų, kas na, gana, sakyčiau, solidus augimas. Na ir BVP augimas Kanadoje 15,30, patikslintas rodiklis Liepos mėnesį turbūt, na, galbūt labai daug nereikš. Na, o 15,30 JAF asmenės pajamos ir išlaidos paskelbtos už rugpjūtį, na, turėtų kažkiek duoti poveikio šiuo metu stipriam JAV doleriui, na ir turbūt reikėtų dar paminėti vieną naujieną, tai 17 val. Vartotojų pasitikėjimo indeksas pagal Reuters Michigano skaičiavimo metodiką, kuris, na, planuojama, kad turėtų ūgtelti. Tiesa, sekmadienį mes turėsime keletas naujienų iš Kinijos, kur bus skelbiami verslo pasitikėjimo indeksai gamybos ir negamybos srityje. Grįžtam prie grafiko ir turbūt daugelis vakar stebėjote euro kritimą. Kritimas, iš karto pasakysiu, buvo, na, viena vertus, trečiadieninio vakaro puikių naujienų iš JAV, kai buvo pakelta palūkanų norma ir pažadėta, kad tos palūkanos galėtų būti keliamos dar vieną kartą šiais metais ir kokius tris kartus kitais metais. Na, o turbūt papildomas faktas be stipraus dolerio, kas silpino eurą, tai turbūt Italijos parlamento biudžeto klausimas, na ir italai planuoja, bent jau, na, ministras norėtų, kad biudžetas būtų pagal Europos Sąjungos nustatytas normas ir reikalavimus ir neviršytų 2 procentų deficito, tačiau nacionalistai, kurie yra valdžioje, jie galvoja apie didesnės išlaidas ir norėtų, kad tas deficitas bent jau siektų 3,5 procento. Na ir tokiu būdu galbūt kažkiek gelbėti tą griūvančią Italijos ekonomiką. Na, viskas sudėjus, turim savotišką grėsmę, kad italai dar labiau skolinsis ir to pasiekoje euras, aišku, leidžiasi. Kita vertus, stiprus doleris lemia, kad na, mes turbūt per 1,16 greičiausiai ir nesunkiai turėtume priartėti. USD JPY taip pat vakar ūgtelėjo gana stiprokai, na ir nieko nuostabaus, vis tik tai geros naujienos iš JAV, tai kad bus keliamos palūkanos, turbūt nustebė net ir na, visai neblogus rodiklius iš Japonijos. Be to vakar jau indeksai šiek tiek ūgtelėjo ir jeigu žiūrėtume tiek Dow Jones 30, tiek mes galim kalbėti apie S&P 500, tai indeksų kainos šiek tiek ūgtelėjusios, na, padėjo, galim sakyti, doleriui aukti toliau į viršų. Na ir bendras tendencijos turbūt, kad artimiausiu metu mes pamatysime JAV dolerio kainą ties 114 riba. Na jau netiek ir daug liko apie 650 pipsų. GBP USD, jeigu kalbėt apie šią valiutinę porą, na, svaras irgi kažkiek prarado JAV dolerį, nepaisant to, kad na, vakar buvo visai neblogi pasisakymai iš Haldano, kuris yra pagrindinis Didžiosios Britanijos centrinio banko ekonomistas ir jisai paminėjo, kad na, gali būti, kad nevyko susitarimai tarp Europos Sąjungoje ir Didžiosios Britanijos, arba tiek ir įvykus, palūkanos gali būti keliamos, na ir taip pat dėl ekonomikos jo lūkesčiai buvo taip pat teigiami. Na, bet prie viso to reiktų pridėti ir turbūt Barnier, tai yra Europos Sąjungos derybininko dėl Brexito, irgi gana tokio pozityvaus pasisakymo, kas, na, į ką galbūt stipriai svaras nesureagavo, na, vardant to, kad doleris buvo gana stiprus. Bet kuriuo atveju, jeigu žiūrėti techniškai, mes čia galime žvelgti ir dvigubą viršūnę, tačiau signalo pardavimai dar kol kas nematome ir lygiai taip pat nuo dabartinių kainų gali
kadangi čia yra gana stiprus palaikymas, gali kainą atšokti į viršų. Na, kaip ten bebūtų, mes pamatysime situaciją šiandieną. Na, o USD CHF turbūt buvo ta valdinė pora, kurios kaina labiausiai keitėsi per vakar dieną, ir šveicarijos frankas, galim sakyti, kad na, buvo iš tų valiutų, kuri buvo labiausiai nukentėjusi, na, stipraus dolerio. Čia turbūt susidėjo du dalykai. Vienas dalykas, kad šiek tiek ūgtelėjo indeksai, na ir antras dalykas, puikios naujienos nuo trečiadienio vakaro dėl JAV palūkanų normos kėlimo. Jos nusmūgė, galima sakyti, šveicarijos franką, ir nieko nuostabaus, kad šiuo metu šveicarijos frankas prekiaujasi ties 0,9760 maždaug zona. Ir jeigu žiūrėti bendrai, ar galėtume pakelti aukščiau, aš sakyčiau, taip visai įmanoma, taip kad paskutinios buvusios aukštumos, na, jos jau yra atnaujintos, ir tai rodo, kad greičiausiai rinka po truputį bent jau šitoje valdiniai poroje sukasi. USD Kanados doleris vakar turbūt Kanados doleris buvo bene vienintelė valiuta sugebėjusi tinkamai pasipriešinti JAV doleriui, o priežastis to buvo paprasta, kadangi, na, Trudeau, Kanados premjer ministras, paminėjo, kad dėl sutarties, na, su Jungtinėm Amerikos valstijom greičiausiai niekas dar nebaigta ir laukia dar ilgas darybų kelias, ir greičiausiai vis tik tai bus siekiama, kad tas tarsis būtų pasirašyta, na, nors jau aišku, mes suprantame, kad terminai yra prarasti, ir ta diena, tai yra paskutinė, rugsėjo 30, iki jos greičiausiai mes jokios susitarimo ir sutarties nepamatysime. Tai labai tikėtina, kad bent jau Jungtinės Amerikos valstijos pasirašys prekybos sutartį tik su Meksika, ir sutartys bus dvišalė. Na, tačiau Kanados premjer ministras sako, kad jie nenuleis rankų ir, na, bandys visais būdais įmanomais susitarti. Kita vertus, naftos kainos, jeigu žiūrėtume, jos laikosi gana stabiliai aukštoje zonoje, tai 72 doleriais, ir suprantama, kad tai kažkiek padeda Kanados doleriui. Na, o žvelgiant bendrai, Kanados rodikliai vis tik tai pastaruoju metu buvo neblogi, ir daugelis investuotojų taip pat tikisi, kad ne tik Jungtinės Amerikos valstijos šiais metais dar pakils vieną kartą palūkanų normą, bet ir tą gali padaryti Kanada. Dėl tos priežasties, na, kažkiek ir yra perkamas Kanados doleris. Australijos doleris ir Naujosios Zelandijos doleris abi valiutos gana neblogai prarado vertės vakar, ir, na, jeigu kalbėti apie Naujosios Zelandijos dolerį, mes galim net išvėgti čia dvigubą viršūnę su, galima sakyti, savotišką jau pramušimų žemyn, kas, na, signalizuoja apie tolesnį galimą kritimą. Australijos doleris taip pat buvo išpiešęs štai tokį plaktuką, kuris, na, kaip matome, neužjūgo ir atidirbo savo kritimą žemyn, kas sako, kad, na, tendencijos bent jau išlieka tos pačios, tai yra, kokios buvo nuo meto pradžios, tai yra kritimas. Auksas lygiai taip pat prarado savo vertės po to, kai, na, paaiškėjo, kad bus keliamas palūkanos, ir suprantama, kad investuotojai greičiausiai taikosi daugiau JAV iždo obligacijas, nei į, sakykime, tokius instrumentus kaip auksas, kuris, kol nėra aukšta infliacija, po truputį tampa investuotojam nebeįdomus. Euras GBP lygiai taip pat, galima sakyti, euras prarado svaro atžvilgių dėl Italijos problemos. Na, o kita vertus, svaras šiuo duotu atveju, na, buvo išparduotas bent jau prieš savaitę tikrai gana nepelnytai, kadangi, na, didžiosios Britanijos naujienos tikrai yra gana pastaruoju metu pozityvi. Na, euras jena vėlgi kažkiek vakar pakrito, na, turbūt euras buvo viena silpniausių kitų kartų su šveicarijos franku, ir to nestebėtis nereikėtų, tiesa, šiandien penktadienis ir galim pamatyti, na, judėjimą į priešingą pusę, jau kad, na, naujienų irgi mes turėsime, na, o jeigu infliacijos rodikliai eurozonoje tikrai bus augantis, tai, manyčiau, euro pirkėjams tai gali pakelti nuotaiką ir jų šiek tiek padaugėti. Jeigu kalbėti apie kriptovaliutas, tai dauguma kriptovaliutų vakar augo, ir netgi tas pat bitkoinas, jisai pasiekė tą 6000, galima sakyti, 650 ribą, ir jeigu žiūrėsime pagal štai šį grafiką, mes galim labai aiškiai pasakyti, kad kol kas daro papildomą atšokimą šį kriptovaliutą, na, o po to greičiausiai mes vėl atsimušime į tą pasipriešinimo liniją, ir galbūt kaip per savaitgalį vyraus korekcija žemyn. Tiesa, jie vertybinių popierių komisija yra kažkada žadėjusi, kad iki rugsėjo pabaigos turėtų paskelbti apie savo sprendimą dėl taip vadinamo ETF-o,
Ir suprantama, kad tas deadline'as jau artėja ir, sakyčiau, šiandieną tai yra paskutinė darbo diena, mes galim išgirsti. Kita vertus, ne pirkiminių popierių komisija, bet kada gali tą sprendimą nukelti arba tiesiog jį, kaip sakoma, kažkiek, na, perdėti į priekį. Todėl garantuoti, kad tikrai tas sprendimas išeis šiandieną ar tarkim pirmadienį, na, turbūt nereikėtų. Kita vertus, kriptovaliutos vakar augo dar ir dėl to, kad, na, pasirodė žinia, kad viena didžiausia kripto birža, tai yra Bitmain, jinai planuoja išleisti savo, na, normalias akcijas ir kurios būtų prekiamos Honkongo biržoje. Tai šiek tiek pridėjo euforijos visiems prekiautojams ir suprantama, kad tos kriptovaliutos, na, bent jau dauguma jų buvo perkamos, tas pasakyti yra apie Bitcoiną Cash, yra apie Ethereum Classic ir netgi apie Ethereum bei likusias kriptovaliutas. Tiesa, vienos ūgtelėjo daugiau, kitos mažiau. Tačiau, na, tokie pozityvūs reiškiniai, kai kompanija, kuri užsiiminėja kripto, galima sakyti, biržą, kripto kasimu, iš savo, sakykime, na, bando eiti į biržą kaip normali kompanija, kurie, na, turės savo, na, normalias akcijas. Priminsiu, kad Bitmainas, jisai, jo metinis pelnas sudaro maždaug apie 800 milijonų eurų. Kągi, tiek būtų šiandienai. Visiems linkiu gero savaitgalio ir sakau iki.